Grįžtame į studiją ir tęsiame reporterį. Finansinių nusikaltimų tyrimo tarnyba atliko kratas Vilniaus statybo bendrovėje ir Daiva. Jos direktorius ir vienintelis savininkas Irmantas Kubilius sulaikytas. FNTT akiratyje atsidūrė Vilniaus koncertų ir sporto rūmų rekonstrukcijos konkursas, kuriame dėl sutarties buvo derėtasi su vienintelė bendrovė ir Daiva. Taip pat tikrinami Respublikinės Kauno ligoninės remonto ir kiti viešieji pirkimai. Pareigūnai sako, kad tyrimas labai didelės apimties. Jame minima ir daugiau įmonių. Viena iš jų viešųjų pirkimų konsultavimo bendrovė Teisa. Ir Daivos direktoriui pateikti įtarimai. Jis sulaikytas 48 valandoms. FNTT tyria galima sukčiavimą, dokumentų klastojimą ir pinigų plovimą. Iš pat pradžių mes sakėme, kad esant neskaidriem dalykam, tai projektas turi būti stabdomas, jis sustabdytas. Lėšų šitam projektui šiemet nėra numatyta. O dėl paties turto banko vaidmens, tai šiam metu analizuojame situaciją ir bet kur atveju reikės priimti sprendimus tam, kad tokie atvejai daugiau niekada nepasikartotų. Seimo nario Kęstučio Pūko apkaltos komisijos posėdis prasidėjo nuo incidentų. Seksualinių priekabiavimų kaltinamas Pūkas ir jo advokatai mėgino posėdį nutraukti. Atsižvelgę į Pūko priekaištus dėl šališkos nuomonės, trys komisijos nariai nuo darbo savanoriškai nusišalino. Į jų vietą Seimo frakcijos turėtų pasiūlyti kitus atstovus. Tačiau nepaisydama Pūko pastangų, apkaltos komisija tęsia darbą. Šiandien išklausyti prokurorai bei nukentėjusioms merginoms atstovaujantis advokatas. Per savaitę komisijos nariai susipažins su ikiteisminio tyrimo medžiaga. Jeigu Seimo nariai netlikus tyrimo nusprendžia patys pagal žiniasklaidos paskelbto netitinkiančią tikrovės šitą medžiagą, tai išsiaiškins teismas. O Seimo nariai turės atsakyti kiekvienas, kuris mane nuteisė neturėdamas pagrindo. Tai galbūt ir dėl jų pasakytų žodžių ketinate skreiptis į teismą? Čia mano sprendimai, privataus kaltinimo tvarka. Aš suprantu, kad žmogus iš tikrųjų yra stresas. Aš stengiuosi suprasti žmogiškai aplinkybės, kuriomis asmo elgėsi taip, kaip elgėsi, ir tai vis tiek nepakeis mano požiūrio ir komisijos požiūrio. Mes vis tiek toliau nešališkai ir objektyviai atliksime tyrimą ir vis tiek stengsime sudaryti visas galimybes dalyvauti Seimo nariui Kęstučiui Pūkui kitose posėdžiuose, žinoma, prašydami jo gerbti posėdžio vedimo taisyklės. Didžioji Britanija pradeda išstojimo iš Europos Sąjungos procesą. Premjerė Teresa May išsiuntė oficialų laišką 27 bendrijos šalims, kuriame praneša apie Brexito pradžią. Derybos tarp Londono ir Briuselio dėl išstojimo sąlygų turėtų prasidėti gegužę. Manoma, kad Jungtinės karalystės pasitraukimo procesas truks 2 metus. 1973 metais Jungtinės karalystės ministras pirmininkas Edvardas Hifas pasirašė šalies stojimo į Europos ekonominę bendriją sutartį. Po 20 metų ši organizacija tapo Europos Sąjunga. Dabar Jungtinės karalystės ministrė pirmininkė Teresa May parašė laišką likusioms 27 bendrijos narėms. Taip oficialiai pradėtas šalies išstojimo iš Europos Sąjungos procesas. Laišką į Briuselį atgabeno Jungtinės karalystės ambasadorius Europos Sąjungoje Timas Berau. Laišką įteikė Europos vadovų tarybos pirmininkui Donaldui Tuskui. Jungtinė karalystė, mes tavęs jau ilgimės. Teresa May derybose sieks sumažinti į Jungtinę karalystę atvykstančių imigrantų iš kitų bendrijos šalių srautą. Kasmet tokių būna 100 000. Europos Sąjungos šalių lyderiai tvirtina, kad reikia kuo anksčiau susitarti, kaip apsaugoti šalyje jau gyvenančių ir dirbančių imigrantų teises. Jauni žmonės, kurie jau įsikūrė Jungtinėje karalystėje, negrįš į Lenkiją. Jie liks ten legaliai ar nelegaliai, bet kokiomis priemonėmis. Niekas nežino, kas bus, kaip viskas pasisuks. Tai tarsi rizikingas lošimas, šiek tiek panašus į tuos, kokiu žaidžia Trumpas. Telieka stebėti situaciją. Ar mane tai palies? Galbūt ne. Toliau dirbsiu, turėsiu atostogas. Pamatysime. Mes šiek tiek nusiminę, truputį nusivylę. Tikiuosi, kad išstojimas nepaveiks Londono, jis nenustos augęs ir bus didis miestas, kaip iki šiol. Šalis bus priversta palikti bendrąją Europos rinką, kurios esminis principas yra judėjimo laisvė ir gali būti muitų sąjunga. Iš naujo turės būti tvirtinami susitarimai visose srityse.
Praėjusios savaitės išpolis Londone primena, kad net Britanijai paliekant Europos Sąjungą, dėl ko man gaila, mes vis tiek turėsime dirbti iš vien – saugumo srityje, kovodami su terorizmu, oro tarša ir daugybėje kitų sričių. Pirminės Brexit derybų gairės Europos Sąjunga paskelbs penktadienį, o galutinė strategija paaiškės per bendrijos viršūnių susitikimą balandžio 29-ąją. Oficialios derybos tarp Londono ir Briuselio tikriausiai prasidės praėjus bent trim savaitėms nuo šio susitikimo, o pirmos išsamios diskusijos tikriausiai įvyks tik po Vokietijos parlamento rinkimų rugsėjį. Tikimasi, kad derybos pasibaigs iki 2018 metų spalio, tada Europos parlamentas ratifikuos pasiektą susitarimą. Šalies išstojimo procesas turėtų būti baigtas 2019 metų kovą. Reporterė Rūta Grigolytė. Incidentas Vašingtone. Į Kapitolijaus rūmų saugančių pareigūnų mašiną rėžėsi automobilis. Vairuotoja mėgino bėgti. Pareigūnai prie Kapitolijaus pirmiausia pastebėjo įtartinai manevruojantį automobilį. Mėginant jį sustabdyti, vairuotoja taranavo apsaugą ir spruko. Sulaikytai buvo už poros kvartalų. Vydamiesi bėglę, pareigūnai paleido keletą šūvių, bet per incidentą niekas nenukentėjo. Prie Kapitolijaus sustiprinta apsauga, vis dėlto manoma, kad šis incidentas su terorizmu nesusijęs. Šis įvykis priminė 2013 metų išpuolį. Tada dideliu greičiu važiuojanti moteris mėgino pralaužti saugumo užtvarą netoli Baltųjų rūmų. Vairuotoja buvo nušauta. Kone stebuklui prilikstantis įvykis Peru. Chauchos mieste, leisdamasis avariją, patyrė keleivinis lėktuvas, bet visi juos skridę 141 žmogus liko gyvi. Peru avialinijų lėktuvas Boeing, leisdamasis pasviro ant šono, trenkėsi į žemę ir nulėkęs nuo tako užsiliepsnojo. Keleivius spėta evakuoti. Manoma, kad avarija įvyko dėl prastų oro sąlygų. Oro uosto teritorijoje pūtė labai stiprus vėjas. Besileidžianti orlaivį greičiausiai bloškė vėjo gūsis. Amerikos prezidentas Donaldas Trumpas nurodė atšaukti savo pirmtako Barako Obamos pasirašytą klimato apsaugos planą. Jis numatė griežtą taršos ribojimą, bet Trumpas pareiškė ketinantis atgaivinti anglių pramonę ir sukurti daug naujų darbo vietų. Tai nevaliais Amerikai tapti nepriklausomai nuo užsienio energijos šaltinių. Valstybinė žemė vėl galės būti nuomojama anglių gavybai, o naftos ir dujų pramonėje leisti į atmosferą išmesti daugiau teršalų. Analitikai mano, kad Trumpo potvarkis pažeidžia prieš porą metų Paryžiuje pasiektą klimato kaitos susitarimą. Europos komisija reiškia apgailestavimą dėl tokių Vašingtono žingsnių. Tiesa, Trumpo įsako įgyvendinimas gali trukti ne vienus metus. Aplinkosaugininkai jau grasina ieškiniais. Mano sprendimas panaikins per didelį federalinį kišimąsi, atkurs ekonominę laisvę ir leis mūsų įmonėms, mūsų darbuotojams suklestėti, konkuruoti ir laimėti šioje kovoje pirmą kartą po ilgo laiko. Tai, kad atšaukiama švarios energijos planas, yra ryškus ženklas, kad Jungtinės valstijos nenori vykdyti Paryžiaus įsipareigojimo. Pagal juos turėjo smarkiai sumažinti išmetamų šiltnamio efektą sukeliančių dujų kiekį. Švarios energijos plane buvo numatyta ir žymiai sumažinti sieros dioksido, azoto oksidų, kitų suodžius ir smogą sudarančių medžiagų kiekius. Taigi, Trumpo potvarkis gali atnešti daug žalos. Meilę gamtai Trumpas demonstruoja ir kitur. Indonezijos Javos saloje per keletą metų iškils Trumpo vardo viešbutis, golfo aikštynas ir visa gyvenvietė. Dėl to bus iškirsta 3000 hektarų laukinio miško. Aplinkosaugininkai kalba apie grobuonišką verslininko elgesį ir iš anksto laidoja nykstančias gyvūnų rūšis. Šis gibonas netrukus gali netekti namų. Medžius šioje Javos salos teritorijoje žadama iškirsti. 3000 hektarų žmogaus neliestos gamtos teritorija bus pakeista dirbtiniais parkais, sukurtais gamtovaizdžiais. Iškilsi viešbučiai, pasilinksminimų vietos. Gyvenvietė vadinsis Trumpo bendruomenė. Taip sumanė Jungtinių Amerikos valstijų prezidento verslo partneris iš Indonezijos. So we are building hotel. Taigi, statome viešbutį. Pirmame projekto etape pastatysime viešbutį, vilas, gyvenamuosius namus, klubą, golfo aikštyną. Paskui įkursime teminį parką su įvairiais įrenginiais. Turtu ir darbais verslininkai dalysis. Projektas didelis, jį vykdysime 3000 hektarų, taigi turėsime atlikti labai daug darbų. Kai kuriuos jų atliksime bendradarbiaudami su Trumpu, kai kuriuos patys, kai kuriuos su kitais verslo partneriais.
Aplinkosaugininkai nerimauja, kad daug gyvūnų neteks gyvenamųjų plotų, o pažeidžiamos rūšys gali ir išnykti. Šalia gyvosios gamtos apsigyvenę poilsiautojai ją terš. Neįmanoma, kad šis verslo projektas nepadarytų žalos gamtai. Jis pakeis ir sąlygas gyvūnams, jų elgesį. Verslininkai turėtų kiek įmanydami sumažinti daromą žalą gamtai. Tikiuosi, jie vykdys tvarią verslo plėtrą. Labai tikiuosi. Ši vietovė yra labai jautri poveikiui. Galima plėtoti verslą, bet privalu atsižvelgti į tuos, kurie gyvena šalia. Verslininkai skaičiuoja, kad projektas bus baigtas per 10 metų. Javos teritorijoje likę vos 2 procentai natūralaus miško. Juose veši per 2000 rūšių augalų, gyvena 250 rūšių paukščių. Reporterė Rūta Grigolytė. Australija nusiaubus stipriausiai per pastaruosius 7 metus audrai atsivėrė sukrečiantis vaizdas. Namai sugriauti, gatvės užverstos medžiais, o uoste paliktos jachtos sudaužytos į šipulius. Vis dėlto gera žinia ta, kad žmonių aukų išvengta. Vakar Australijos šiaurės rytus talčiusi audra sugadino daug žmonių turto. Pakrantėje gyvenantys australai neteko laivų ir jachtų. Vaizdas katastrofiškas. Gyvenu čia pastaruosius 10 metų ir dar nemačiau tokios baisios audros. Ši buvo tiesiog siaubinga. Nuskendo daug laivų, uosto pontonai nepataisomai sugadinti. Blogai. Daug žmonių įstrigę apgriuvusiuose namuose, o per užverstus ir kai kur patvinusius kelius pagalbos tarnybams sunku pasiekti tuos, kuriems reikia pagalbos. Apie 60 tūkstančių namų likę be elektros. Daugybė žmonių pabudė išvydo suniokotas savo gyvenvietės. Mūsų širdys yra su jais. Be galo skaudu atsibusti ir pamatyti, kad tavo namų sienos sugriuvo, stogas dingo, o kelius nuklojo nuolaužos. Mūsų pareiga yra pasirūpinti šeimomis, kurios nukentėjo nuo šio baisaus ciklono. Pirmiausia, pasirūpinsime šeimomis. Vėjas palindo po namu ir jį purtė. Visas pastatas drebėjo, merkė lietus. Tai buvo nepamirštama patirtis. Australijos ministras pirmininkas vakar pranešė apie vieną žuvusįjį. Paaiškėjo, kad vyras sunkiai sužeistas užgriuvus namo sienai, bet jo būklė ligoninėje išliko stabili. Daugiau didelių sužeidimų išvengta. Gerokai per 1000 pagalbos ir apsaugos tarnybų darbuotojų yra pasirengę suteikti pagalbą žmonėms. Jie dirba kartu su gelbėjimo departamentu. Vakar šėlusio vėjo greitis buvo 260 km per valandą. Reporterė Rūta Grigolytė. Beveik 600 kg sveriantis meksikietis ryžosi neįliniam iššūkiui. Vyras siekia numesti 400 kg ir tikisi, kad vėl galės vaikščioti. Griežta dieta jau davė rezultatų. Labiausiai nutukęs Meksikos gyventojas dar neseniai svėrė beveik 600 kg. 32 metų Juano gyvybei grėsė pavojus. Tad prieš puspenkto mėnesio jis pradėjo laikytis dietos ir jau atsikratė per 170 kg. Reikia dar šiek tiek, kad jam būtų galima atlikti skrandžio mažinimo operaciją. Dabar jo širdis geriau atlaiko krūvius ir jau galima galvoti apie chirurginę operaciją. Anksčiau nebūtume galėję suvaldyti jos padarinių, jei tokių būtų. Tikiuosi, kad galėsiu stovėti, vaikščioti, būsiu sveikas ir laimingas. Noriu pakilti iš šios lovos. Po pirmos operacijos tikriausiai bus planuojama dar viena. Tikimės, kad išlikusio per 400 kg svorio jis neteks dar pusės, taigi po operacijos turėtų sverti iki 200 kg. Po to atliksime dar vieną, kad pasiektume sveiko žmogaus svorį. Pirmąją skrandžio operaciją Juanui tikimasi atlikti gegužę. Reporterė Rūta Grigolytė. Lietuvos parolimpinio komiteto prezidentu išrinktas Mindaugas Bilius. Rio de Žaneiro parolimpinis čempionas šiame poste pakeis 20-mečius parolimpiečiams vadovavusi Vytautą Kvietkauską. Be konkurencijos rinkimus laimėjęs Bilius nori tęsti ir sportinę karjerą, bet Kvietkauskas sako, kad taip jis supainiotų viešuosius ir privačius interesus. Mindaugas Bilius išrinktas naujuoju Lietuvos parolimpinio komiteto prezidentu.
Mindaugas Bilius rinkimuose nesulaukė pasipriešinimo. Kovoti ketinę viešosios įstaigos Sveikas miestas vadovas Mantas Paulauskas ir buvęs komiteto generalinis sekretorius Gintaras Zavackis kandidatūras atsiėmė rinkimų išvakarėse. Bilius užsitikrino visų trijų komiteto narių – Neįgaliųjų sporto federacijos, Aklųjų sporto federacijos ir Parolimpinio sporto rėmimo fondo delegatų palaikymą. Aišku, gaila truputėlį buvo, kad nebuvo daugiau konkurentų, bet manau, kad ta banga, kuri atėjo iš Aklųjų federacijos, iš Neįgaliųjų federacijos, tai ji buvo su naujovėm, su savo svajonėm ir tikslais. Ir aš kaip kandidatas, jie matė manyje, kad tuos svajonės ir tikslus galiu pildyti ir išpildyti, tai tikriausiai kiti kandidatai, nežinau tiksliai priežasčių, kodėl jie atsiėmė, bet manau, kad suvokdami tai, kad palaikymas yra iš neįgaliųjų pasaulio, tai taip ir vyks. Naujuoju generaliniu sekretoriumi išrinktas Biliaus pasiūlytas Paulius Kalvelis, Aklųjų federacijos vykdomojo komiteto narys. Bendražygių komandą burti ėmęs Bilius žadėjo iškart raitotis rankovės, judinti parolimpinio sporto centro steigimo reikalus, siekti sulyginti sveikųjų ir neįgaliųjų sportininkų teises, premijavimą. Aš kalbu ir apie rentas, ir apie premijas, ir apie stipendijas, ir apie rentų paskirstimą. Tai čia tikrai yra jisai opus klausimas ir mes turim nustoti rušiuoti žmonės, ar sveikas, ar neįgalus. Tai mes visi esam vienodi. Rio de Janeiro parolimpinis čempionas naujas pareigas bandys derinti su sportininko karjera. Postabiliui užleidusiam Vytautui Kvietkauskui tai nepatinka. Man nelabai patinka, kad jisai sportuojantis, nes iš karto interesų konfliktas atsiranda. Prezidentas priima sprendimus, kurie rūpi jam pačiam tiesiogiai kaip sportininkui. Indijos berods yra, Indijos prezidentas yra sportininkas, šokinėja į aukštį, tai manau, kad tai susitvarko ir aš manau, kad sportininkas būdamas prezidentu. Tai nėra minusas, aš manau, tai yra privalumas, nes vėl aš pats žinau ir pasuvokiu, ko sportininkui geriau reikia, kad mano vienas kitas iš tikslų tai yra, kad sportininkai turėtų geresnės sportavimo, treniravimus ir pasiruošimo sąlygas. 20 metus organizacijai vadovavęs Kvietkauskas išlieka svarbi figūra. Jis išrinktas į vykdomąjį komitetą kaip Parolimpinio sporto rėmimo fondo atstovas. Kvietkausko vadovaujamo fondo vykdoma veikla neseniai viešai abejojo Bilius. Reporteris Donatas Grybauskas, Vilnius. Portugalija pagerbė savo didvyrį Krištianą Ronaldą. Gimtosios Madeiros salos oro uostas pavadintas Portugalijos rinktinės lyderio vardu. Per iškilmingą ceremoniją, kurioje dalyvavo Portugalijos prezidentas ir šalies premjeras, Madeiros oro uoste atidengtas Ronaldo biustas. Bet jis iš karto sukėlė klausimų. Polėjo atvaizdas labiau primena šaržą. Idėja pavadinti oro uostą Ronaldo vardu kilo po 2016 metų Europos čempionato, kuriame Portugalijos rinktinė iškovojo auksą. Vis dėlto sprendimo oro uostui suteikti Ronaldo vardą patenkinti ne visi. Kritikai įsitikinę, kad reikėjo pasirinkti istorinę asmenybę. Ačiū visiems susirinkusiems čia. Matyti, kaip mano vardas suteikiamas šiam oro uostui, yra ypatingas jausmas. Visi žino, kaip aš didžiuojuosi savo šaknimis ir žeme, iš kurios esu kilęs. Duodamas interviu visada šlovinu Portugaliją ir Madeirą. Pagarbą žmonėms reikia reikšti, kol jie dar gyvi, kaip aš dabar. Todėl noriu padėkoti Madeiros valdžiai už ryžtą ginti šią idėją. Sutinku, kad idėja pavadinti oro uostą Krištiano Ronaldo vardu buvo gera. Jis gerai žinomas visame pasaulyje. Jis geras žaidėjas ir puikia asmenybė, nes padeda kitiems. Kitą kartą išvykdama iš Madeiros, tai darysiu Krištiano Ronaldo oro uoste. Vasarą mano vaikai, keliaudami aplankyti mane, atvyks į šį oro uostą. Ir jie didžiuosis, kad Ronaldas yra iš Madeiros, kad jis žinomas visame pasaulyje. Ir pabaigoje trumpai pagrindinės rytojaus dienraščio Lietuvos rytas temos. Jeigu ima rodytis, reikia žegnotis, tačiau šios tautos išminties Seimo sveikatos reikalų komitetui vadovaujantį dievobaimingoji valstietė Agnė Širinskienė regis nepaiso. Sukėlė triukšmą dėl nieko. Tado Ignatavičiaus rašinys užuot persižegnojusi bėgte pasileido į FNTT.
Nuo vidurnakčio baigia galioti sostinės šilumos tinklų nuomos sutartis. Juos iš prancūzijos kompanijos Veolia po 15 metų perima savivaldybės įmonė, tačiau procedūros dar užtruks. Ir dienos nuotrauka, perėjęs poros metų kirtavietę pušynę prie Rudnios Varėnos rajone, girininkas atokaitoje rado jau gerokai ūktelėjusių bobausių, kurie prieš savaitę atrodė tik kaip maži rudi taškeliai miško paklotėje. Plačiau apie viską rytoj dienraštyje Lietuvos rytas, o netrukus speciali laida Lietuva tiesiogiai apie Vokietijoje rastą nepriklausomybės akto originalą. O aš atsisveikinu, iki rytojaus.